Kaunas krepšinio miestas. O ką apie tai mano gatvėje sutikti kauniečiai? Ar Kaunas yra krepšinio miestas? Taip, be žodžių, jau čia viskas ir taip aišku. Be abejo, visą laiką žiūrim, krepšinį ir vakar žiūrėjom, sirgom beprotiškai. Taip, aišku, krepšinis visą laiką Kauna buvo turbūt toks labiausiai. Nebereikalo sako, kaip jūs sakot, Kaunas yra krepšinio šalis. Aš net sovietmetį prisimenu, kelis kartus buvau haliai ir kai žaidė Žalgiris su Casku, kaip mes tada vadinom, tai buvo šventė. Tai buvo laimė, kad tu gali matyti. Nu, čia kaip pergalė Lietuvos prieš Sovietų sąjungą, buvo toks jausmas. Senamiestis, Santakos parkas ir Žvaigždžių alėja, kurioje sutikome Europos čempionę, krepšinio trenerę Liną Dambrauskaitę. Ieškome jo žvaigždės. O jie to reikia dabar kažkur iš čia buvo, iš krašto. Reikėtų dabar atsirinkti? Ai, nu va, nu pati pirmoji, iš pat krašto, sakau. Pirmame Europos moterų krepšinio čempionate Italijoje 1937-aisiais lietuvės iškovojo sidabro medalius. Po 60 metų Europos čempionate Vengrijoje pelnytas auksas, iki šiol aukščiausias moterų lygos pasiekimas. Šiemet Europoje sužibėjo Lietuvos 18-mečių merginų rinktinė. Tas džiugesys ir aš važiūrėdama į jas prisiminiau save, kad nu, neapsakytas džiaugsmas, kad ir aš tą patį jaučiau. Lina Dambrauskaitė rinktinės įžaidėja, šiandien trenerė, dirbusi ir su kurčiųjų merginų rinktinės komanda. O dabar keliaukime į krepšinio namus. Labą dieną, įleisit? Labą dieną. Jeigu į svečius visą laiką. Į svečius, nu tai ką, gal kava pavaišinsit? Pavaišinsit. Nu tai va ir. Ai, tenai va turėtų būti. Va, man atrodo, ta. Va ir medalis. 97-aisiais Europos krepšinio čempionate Vengrijoje mažai kas tikėjo lietuvių pergalę, ne tada, kai finale teko stoti į kovą su tuo metu stipria Slovakijos komanda. Užkulisiuose buvo šnekama, kad dauguma rinktinių trenerių lažinosi už Slovakijas. Bet neapsieita ir be kuriozų. Pakeliu į oro uostą komanda pasigėdo žaidėjos, kurią sustabdė dopingo testas. Visas lėktuvas laukė. Jovita Jutelytė į lėktuvą atbėgo nespėjusi nusiprausti čempionių prakaito. Parskridom ir tada Karmėlavos oro uoste, tai jau tada mums buvo labai netikėta, kad tokia žmonių galybė va čia va, pasitiko, prie trapo buvo artimieji prileisti, tik tai švieso šviečia, nu jau tada buvo euforija. Tuo metu socialinių tinklų nebuvo, todėl Linos Dambrauskaitės mama surinko visą archyvą iš atsiliepimo ar straipsnių tuo metu laikraščiuose ir žurnaluose. Čia aš buvau iš pelenių į princesės, va, jau čia irgi rašė tuometiniai. Kai pagalvoji, nu gerai, reikėtų mamai padėkoti, kad vat, surinko, kaip pats nesekdavai, o čia va, mūsų pasirašinėjo ant krūtinės kažkuriam gerbėjui. Čia va, oro uoste mus sutikinėja, čia va, su taurė. Pergalės atneša įvertinimą sportininkams, tačiau neretai užmirštami tie, kurie juos paruošia. Vienas žymiausių Lietuvoje fizinio rengimo trenerių, lengvaatletis bėgikas Aleksandras Kosauskas daugiau nei 20 metų dirbo su Kauno Žalgiriu. Arvidui Saboniui patyrus achilo sausgyslės traumą ir operaciją, Aleksandras Kosauskas per pusę metų įgyvendino tai, kas atrodo buvo neįmanoma. Sabonis ne tik galėjo vaikščioti, bet ir tęsė karjerą NBA. Man buvo didelis vertinimas, kai Arvidas pasakydavo. Jeigu Aleksandras žiūri į durų rankiną, tai sugalvos pratimą su durų rankina. Kada laimim, tai tų trenerių kaip tokio atletinio ruošimo kaip liktai, kaip ir nebuvę liktai. Bet kai pralaimi, tai ne pirmas, nei antras, nei gydytojas, nei masažuotojas kaltas, kas paruošimas vat, nepabėgo, nepašoko ir taip toliau. Yra ir tokių trenerių, kurie sakydavo, kaltas aš. Tai vat Šarūnas Jasikevičius. Visus savo auklėtinius treneris vadino lietuviškai. Kauno Žalgiryje žaidęs amerikietis krepšininkas Antonis Buvis atsiliepdavo šaukiamas Antanu. Tuo metu 35 NBA žaidėjas atvyko į Kauną ir su Žalgiriu laimėjo Eurolygą. Triutas Kuzonas, 3 taškai, Antanį Buvis. Münchene jisai iš karto nusijėmė
ir padovanojo tuos marškinėlius man. Sutarėm su Antanu, kad sekmadienį eisim į čerčią, į bažnyčią. Jis gyveno Duonelaičio gatvėje. Aš atėjau 9:30, vakštinėjau, jo nėra. Galvoju, turbūt pramygo. Skambino, neatsiliepė. Nu, ką darysi? Ateinu į bažnyčią, stovi Antanas. O ten pradėjo gitarą groti ir gėdoti. Kunigas liepė susiimti rankomis. Moteriškėlė, jinai susiję, aš matau, kad jinai tokia visa. Jei liko visam gyvenimui turbūt. Ir paskui klausiu Antaną, kaip tau patiko. Gerai, sako, patiko. Aleksandras Kosauskas fizinio parengimo patirtimi dalyjasi ne tik su profesionalais. Šį kartą siūlo svarelius, alternatyvą šiaurietiškų lazdų mėgėjams. Nu, man sukelia nuostabą. Eina pagyvenę žmonės, tas lazdas va šitaip laiko. Čia viskas įtempta. Ir jie taip eina. Jungtinės Amerikos valstijose labai populiaru yra ir tų skandinaviškų įmonių nepripažįsta. Uždėjai, einu, pečių juosta atpalaiduota, sanarys atpalaiduotas. Aš galiu plačiai, aš galiu eiti rankom mosikuodamas, aš galiu eiti žemę mėgoj, galiu akropolį. Neturit? Einat karštą. Pasiimkit buteliukus po 300 su vandeniu. Mosikuojat, atsigėrėt, toliau einat. Bus kaip šitie, nereikės nieko. Pernai visuomeniai duris atvėrusiuose krepšinio namuose Kaune visa šios sporto šakos šimtmečio istorija. Vyrų ir moterų komandų pasiekimai ir neįgaliųjų krepšinis. Nuo 37-aisiais Europos vyrų krepšinio čempionato Rygoje prezidento Ulmanio įsteigto prizo ar moterų vicečempionių Romos Vilkės skulptūros iki kamuolių kolekcijos ir Lietuvos ir galių vėliavos.